Топ-спорт. Казино, лошимо, автоматы. Топ-спорт. Лази вас. Топ-спорт. Става лошивой. Топ-спорт. Рулетки. Топ-спорт. Несейкингас, лошимас гали сукельти приклаусомибе. Sveiki, futbolo gerbėjai, su jumis laida Įvartį, Žydrūnas, Tautvydas ir Ervinas, kartu su jumis kaip ir visada, apkalbėsime apie tai, kas vyko šį savaitę, čia savaitę Europos ir Lietuvos futbolio, na ir aišku, pradėsime nuo Čempionų lygos, kur paaiškėjo du finalo dalyviai ir pradėkime turbūt, kad nuo Milano antradienį vyko ten mačas, Interas pirmajame mače iškovojo pergalę žaisdamas svečiuose, varžovų arenoje karštoje San Siro, o šį antradienį vėl žaidė San Siro, bet jau savo arenoje, galima aišku, pajokauti, bet na, skyrėsi, aišku, tos atmosferos, jeigu pirmajame mače vis tiek daugiau vyravo tos raudonai juodos spalvos, tai šiame mače jau labiau buvo daugiau mėlynos ir juodos spalvos. Ir reikia turbūt pasakyti, kad šį kartą turbūt, kad abu mačius šeimininkais visgi labiau San Siro buvo Intero futbolininkai, nors Milanas pradėjo lyg ir neblogai, turėjo tokių šancelių, ten Abrahimo Dieso ypatingai turbūt krito į atmintį progą, kai tikrai fantastišką šansą turėjo Ispanas, galėjo įmušti įvartį, įmušk tokiose rungtynėse pačioje pradžioje ir dar visko gali nutikti turbūt, kad bet iš principo vis tiek Interas turėjo visišką rungtynių kontrolę ir per tas 180 minučių per du mačius. Na, Interas tikrai pilnytai laimėjo, nepaisant to, kad Milanas parodė visai kitą veidą, negu buvo pirmose rungtynėse, ypač pirmą kėlinį, nes na, realiai ir buvo pralaimėtas pusfinalis pirmų rungtynių pirmam kėlinį, kai ten galėjo dar ir daugiau Interas įmuštų įvarčių. Dabar stengiasi atakuoti, nes jiem reikėjo atakuoti, jiem reikėjo mušti įvarčius ir tos poro tokių progelių pusprogių pavadinkim ir taip, ir Onanos toks, na, neįtin užtikrintas žaidimas rungtynių pradžioje, toks matėsi, kad ir ta kamulį taip reaguoja, nereaguoja, ir sugaut kamulis taip sunkiai sekėsi, bet po to užtikrintumas atėjo pas jį, kai būtent didės, o ta pagavo kaulį, kur na, tikrai jau reikėjo vartininkui spėti, nes atstumas buvo nedidelis, apie 11-12 metrų, ir tikrai, na, vartininkui iš dešinės buvo dar gynėjų likusių, kurie gali pagelbėti, o kairys kraštas buvo visas tuščias ir jis na, gerai perskaitė žaidimą, iš karto krito ten ir kamuolys atsidūrė jo rankose, tai tikrai tas na, prisidėjo prie to, kad na, Interas po to ir perėmė tą iniciatyvą ir tikrai dominavo ir paėmus palyginus visas tas visus tuos kėlinius keturis, tai na, Milanas du kėlinius žaidė apylygiai kaip Interas, o kitus du kėlinius tai tikrai dominavo Interas. Dar galbūt ir būtų įvykęs tam tikras lūžio taškas, ką ir minėjai toje situacijos metu, jeigu būtų pelnė įvartį Milanas ir 1-0, kodėl gi ne, ten galbūt tas visiškai kitas būna įsijungia emocinis fonas, ne? Pradedi kitaip rungtyniauti, tai yra tu tiki, kad jau gali, o aš taip pat tokios nerealizuotos progos, jau suranda įvairių minčių, kad tokių gali ir neturėti ir iš esmės daugiau ir neturėti, tokių 100% galimybių Milanas pasižymėti ir, ką ir minėjai, Tautvydas tikrai ten po pirmų rungtynių gal dar na, yra aišku tų šansų galimybių visada atsitiesti, bet kaip matėme, ir antras rungtynės tą pačią pradžią Interas pradėjo kiek ramiau, tai pasargiau, skirtingai negu pirmose rungtynėse ir jautėsi, kad tikrai kontroliuoja tą situaciją, o kai tokių progų dar neįmušė varžovas, na tada iš vis ramiau ir matėm, kuo viskas baigės. Ir turbūt kalbant bendrai apie Interą, ką mes ir prieš tai, prieš pačią visą seriją kalbėjom, kad na, žiūrint ant popieriaus į šią komandą tu vis tiek matai daugiau talento, daugiau tų žaidėjų, kurie yra patyrę, matę panašių rungtynių ar ne, ir tu žinai, kad na, ta komanda dažnas variantas, kad visgi bus na, išpildytojų geresnių tiesiog toje ekipoje. Ir to atrodo, kad Milanu šiaip ir pritrūko antrose rungtynėse žaidė jau Rafaelis Leo, bandė šiek tiek draskyti, bet kažkiek irgi taip žiūrint atrodė, kad reidą. Jeigu ne ta viena proga, jis tikrai būtų mažai matomas, nes va čia Intero protingas žaidimas būtent ir atjungė ten, kur gali sulaukti grėsmių, nes na, Rafaelis Leo, na, vienintelė ta proga, kai atsikovojo pats kamuolį tokioj geroj kietoj kovoj ir tada jis atsirado plotas, tai ko gero vienintelį kartą per visas rungtynes ir jis tuo plotu pasinaudojo ir tikrai gera proga buvo, kampas aštrus, aišku, Nana ten kontroliavo situaciją, bet reikia už tokius įvarčius. Tai iš tikrųjų, o daugiau jam ploto nedavė, be ploto jis ne tas žaidėjas, kuris galėtų na, įspręsti kažką vienas ir tikrai komandos draugų
trūko tos tokios pagalbos, kad jam surastų tų laisvų plotų. Nes, na, realiai skau, protingai Interas sužaidė šitoj vietoj, kad jam nedavė tų plotų. Būtent, ir taktinį niuansą, jeigu pirmos rungtynėse jo nebuvo, ar pažiūrėkime, aukštas presingas, drąsiai rungtyniauja su kamuoliu kitoje aikštės pusėje ir be kamuolio Interas. Ir pažiūrėkime, ten perimti kamuoliai buvo momentai ir įvarčiai, dabar čia, ką ir minėjai, užsidarė erdvės viskas, naliavo tampa tokių eilinių futbolininkų, nes vietoje ir šalia turi du varžovus, nu nedriblinguosi ten vietoje, negali bėgti, kada turi priekį šiek tiek laisvės, tada gali naudoti savo kozeriais. O čia taip, tas suvaržytas futbolas tikrai taktinė prasme Interas įvykė Milaną ir pirmose rungtynėse ir ryškiai, šitose vis tik manau, kad taip pat susitvarkė, nes jų planas veikė, ir aišku, tas įvartis galėjo. Galų gale, kai tu 2-0 pirmauji, ateidamas taip, į rungtynės, tai faktas, jau, kad tu pasirinki kažkiek tą atsargesnę taktiką, žinodamas, kad Milanas turi žaidėją tokį kaip Leo, kuris tikrai kontratakose tos plotus gali išnaudoti. Kaip ir sakėm, pirmame mače tikrai buvo gerokai sunkiau šiai komandai, bet na, sakykim taip, aišku, Italijos klubai turbūt, kad yra įrodę tai, kad na, lengviau jiems žaisti nuo gynybos, tą pademonstravo Interas, o to pačiu reikia pasakyti, kad Interas šį sezoną Milaną įveikė visus kartus, tiek ir Italijoje, ir tiek visose ir visose įmanomose turnyruose. Taip. Tai čia irgi turbūt daug ką pasako ir parodo, kad na, Interas tiesiog šiais metais šį sezoną yra geresnė komanda. Man vis tiek kažkiek tai šį taip pusfinalį žiūrint, pritrūko man Napolio, nežinau, nors atrodo ant San Siro, bet vat, atrodo, kad Napolis, tarkim, su Interu būtų gal ir įdomesnė buvus akistata. Nepasigedot jūs. Gali būt. Na, Milanas tikrai neparodė, ir ypač pirmų rungtynių pirmas kėlinys, tai Dagas kalbėjo, kad tai na, ne čempionų lygos pusfinalio lygio komanda, tai tikrai su tuo negalima nesutikti, nes na, labai prastai rungtyniavo Milanas. Interas visai neblogai atrodė, net tik tai vėlgi paklausus, na, vienaip tu gali atrodyti prieš Milaną, kitaip tu atrodysi prieš Napolį, kuris, na, tikrai stipresnė komanda, bet va, tuo metu buvo kažkokia duobelė ir Milanas sugebėjo pasigauti Napolį. Tai irgi toks, na, gali žaisti visą sezoną gerai, sužaisi vienas ar dviejas rungtynės prastai ir iškrisi iš turnyro, ten, kur yra atkrintamosios, tai o Napolis, kur jau buvo maratonas serija, tai Skudeto laimėjo, na, jau kalbėjom, nežinau, kiek savaičių, kad jau Skudeto ten ranka pasiekimas. O iš Intero tai dar skirčiau Lautaro Martinesą tikrai, kuris, na, pasirodė kaip tikras kapitonas, ne tik įmuštų įvarčių, ne tik tai smūgiais, ne tik pavojingom progom, bet pažiūrėti, na, visur tas kapitono raikštis bolavo, visur matėsi, kur reikia su teisėjais pasikalbėti, kur reikia komandos ant draugus užvesti. Aišku, ten ir po to ir susirgalės, kaip užvedinėjosi po įmušto įvarčio. Tai tikrai toks, na, matosi, kad toks, na, dvasinis lyderis komandos, kur tikrai, na, iš jo jau jisai subrendo tam vaidmeniui. Tai tikrai tikras lyderis. Labai patiko man jo žaidimas ir sakau, ne tik žaidimas, bet ir visas na, visą povyzą jo ir sakau, ten kur reikia su teisėjo, ten pažiūrėk, jisai vienos aikštės pusėje, ten kažką teisėjas ten su kažkuo aiškinasi, jis jau atsiranda prie teisėjo, jau tą ranką tik pakiša, kad matytųsi kapitono raikštis ir jis jau ten aikštis, sakau, toks, na, tikrai daug pridėjo prie to, kad Interas keliauja į finalą. Padėkokim dar mūsų laidos remėjams, Top Sportui ir aišku, Kalsbergui, tuo pačiu ir ilstelkim tą Kalsbergo nealkoholinio. Taip, nealkoholinio, bet labai geras šitas. Svarbu šaltas. Puikiai, tiesiog fantastika. Na, apie Interą dar pabaigai pasakyčiau, kad labai svarbus faktas, kad atkrintamosi tik tai viename mače Interas praleido. Tai buvo rungtynės su Benfica. 3-3, bet tas antras mačas vėl, mes pamenam, pirmas pasibaigė 2-0, ryškia persvara ir tuomet Interas dar antrose rungtynėse įmušė pirmieji ir tie praleisti įvarčiai jau tokie. Ir viso turnyro metu net per 12 mačių, net 9 kartus nepraleido ne vieno įvarčio. Tai, sakyčiau, parodo irgi, kad na, kitam finalo dalyviui, tai yra Manchester City, tikrai nebus taip jau lengva ir taip jau paprasta. Du įvarčiai buvo praleisti žaidžiant grupėje su Bayernu, du įvarčiai praleisti dar kartelį su tuo pačiu Bayernu, ten du pralaimėjimai, bet paskui tikrai Interas žygiavo gerai. Ir pirmą kartą nuo 2010-ųjų atsidūrė finale. Na taip ir, o prisiminkim, kaip po burtų, ką kalbėjom. Jo, tai Barsa bus, turėjo grupėje. Ir Bayernas, Barcelona ir savim tikrai. Tikrai mirtininkų grupė ir Interas, na, tikrai neįsirašė į tą top 3, kurie, top 2, kurie pateks į kitą etapą į atkrintamąsias varžybas. Visi sakė, kad Bayernas, aišku, ir, na, ir Barcelona. Nu, ir čia, kad Interas bus trečias, turi... nes Pilsena vis tiek ten apsižais. Tai vat matom, kad, na, ko gero didžiausia tokia staigmena, kad Interas nusikapsė iki pat finalo. Gerai, dabar tai dabar pradėkit nuo Realo. Rimtai? No, tai kas ten nutiko? Tai kas, net laikė mūsų kolega vienas įtampas.
Net laikė ar realas įtampos rungtynėse prieš Man City? Man atrodo, dabar šiek tiek atmosfera ir karštis pakils studijoje, nes na, viena kalbėta apie Milano miesto klubų derbį. Tikrai tas futbolas nebuvo toks sprokstamasis, kaip buvo kitame pusfinalyje ir visai kitos emocijos, kai kalbėjo apie Manchester City ir Madrido Realo rungtynės. Tikrai buvo na, fantastinės rungtynės ir net prieš laidą aš dar atsisukau geriausius momentus pasižiūrėti, ar tikrai mačiau ten tas 90 minučių tai, ką mačiau, nes, na, bet aišku, neprilyksta, kai žiūri tik tai išrinktus momentus, įvarčius, progas, na, neprilyksta tai tam pojūčiui, ką tu matai visas rungtynės, tas kamulio laikymas, bėgimas, pirmin, atgal, na, kažkas buvo fantastiška. Iš fantastikos ryties Manchester City žaidimas, aš tai pasakyčiau, kad, na, ko gero, kaip apie Napolį kalbėjom prieš kokį mėnesį, kad tai geriausia futbolo demonstruojanti Europos komanda, Europos klubas, tai dabar tą patį galima pasakyti, kaip Manchester City, na, pagavo kažkokią, na, nenormalią, ten, antžmogišką formą ir, na, žiūri ir galvoju, su kuo jie čia žaidžia, tu žiūri, kad čia yra Madrido Realas, kuris, na, titulačiausias Europos klubas, kuris, na, ir pernai galų gale laimėjo čempionų lygą, ir dabar, na, vėlgi toks, na, buvo lygios pirmos rungtynės, aišku, irgi susiklosi taip, kad Madride pirmas kėlinys irgi priklausė Manchester City komandai, bet įmušė įvartį Realas, tai dabar pasižiūrės, ką jie darė, tai, na, tai, kad varžovai, nu, negauna kamulio ir ne tai, kad Realas blogai žaidė. Nes tu žaidi taip, kaip leidžia varžovas, o jiem ne, Realas, ar klausimas, čia pasakiau dabar taip, kad blogai žaidė. Neaišku, ar žaidė Realas. nes jiem neleido žaisti. Bėda ta, kad su vienu kamuliu žaidžiau futbolą. Nerasė taip. Na, kartu su kolega Nerinu Kvitkausku komentavau tas rungtynės. Suprantu, kodėl jis dabar kolega, išėjo. Kolega, gal grįž, kalbėsim ne apie Realą, apie Manchester City galim daugiau pakalbėti. Grįžta, nuleidęs galvą, bet kad... Jo, apie Realą jau baigiam, dabar apie Manchester City. Nėra ką kalbėti apie jį, dabar apie Manchester City. Bet aš gal galėsiu pasakyti ir kokių prastų žodžių. Apie Realą, ne. Na taip, iš tikrųjų tai, ką matėme, aš net netikėjau tuo vaizdu, kas vyksta aikštėje, nes sunkiai įsivaizdavau tokį scenarijų, kad 4-0 gali būti. Prisiminkime, ten gal ir atrastume tokių rungtynių, kur ir įmušė daugiau, bet kad taip žaistų Realas, tiksliau nežaistų, tai na, neįsivaizdavau, kad taip įmanoma. Neįsivaizdavau, kad taip įmanoma uždaryti ir atakos zoną, ir vidurio zoną, ir net gynybos zoną, kalbu apie Realą, tos bandymus žaisti nuo vartų. Ten labai gerai, paminat, vainikavo tą rodė grafiką, kad ten 15 minutė yra atlikta 13 perdavimų. Ta prasėdų ten 14, tai per minutę vieną atlieki perdavimą. Per minutę. Ne, visai ne, net nepilnai. Tai dar dabar klausim. tai dabar neatsimino, kas pirmą kėlinį pradėjo, kas įsimušė kamuolį. Čia geras klausimas. Tai dar tai jūs tai Realas, kur ten turi viską, atrodo. Ne? Turi vartus, jau per pašnekėsim. Visas grandys, na, palaukite, tai yra karališkasis klubas. Ir tai papult po tokiu volu, kur net matėme Alabos akis, Vinicius ten ranką mujuoja, su Ančeloti kalbasi, kai šiai, kur mes papuolėm gal čia į tarp galaktinės kokias rūkį. Tai, kur tu, ką tu kalbė apie vat, akis, reikia žiūrėti, jie žaidėjo akis, kai antram kelny, kur tu ištraukė, kur Holandas vienas prieš vieną išėjo ir kojom, kur ištraukė ir dar skersinį lietė. Ir taip tu matai, kur tu aš taip maždaug. Dieve, kada čia visos baigsis? Aš dar čia trauksiu. Bet taip, net vyna, kad per daug ir kalbėta, aišku, ir tas presingas, ir su kamuliu, karminiai. Man, žinot, kas silpniausias atrodė man City gretose? De Bruyne. Ja, tai De Bruyne dėl savo pernai, būtent kur atrodo, jis atlieka. Su Holandu ten atrodė, kad tokia miskomunikacija. Tai, tai mes jau kalbame į tą kontekstą, kur šlavė viską ir ten atrodom tai, kad De Bruyne dar ten blogus pernai bus atlieka. Tai įsivaizduokime, jeigu ten būtų atlikęs tą, kas jam įprasta. Ir dar su Guardiola susikapojo. Jo, ten, buvo ten prie linijos, ten, va, kaip mes ant tada spėliojom, nes nelabai matėsi transliacijos metu, su kuo jis ten koliojasi. Tai jo, ten. Bet kai nieks nesiseka, tai nesiseka. Ne, bet tikrai seniai neteko matyti kažkokio panašaus tokio dominavimo čempionų lygos pusfinalyje, kad viena komanda taip visiškai ant kitos užvažiuotų ir aišku, apie Bernardo Silva reikia kalbėti, apie Jacką Grealishą, kurie fantastiškai buvo tikrai kraštuose. Man labai patiko tas Jacko Grealisho, toksai atsimenam tas pirmasis rungtynės su Carvajaliu, ten tos pjautynės ir tikrai ateina žaidėjas į antrą mačą ir su tuo su tą mintim, kad dabar aš tau parodysiu čia nekalbomo žaidimu, kad kaip reikia tuos santykius spręsti, nu, tikrai uždominavo visiškai. Bernardo Silva irgi ten kamavinga kalbėjo. Vis dar taip, Bernardo, aš taip galvojau, ar jį išleis antros rungtynės į startinę sudėtį. Ir toks klaustukas buvo Bernardo Silva, bet na, kokios, pažiūrėt, kamavinga tik nuėjo į kraštą toliau, krosas nespėjo, na,
milisekundės užtrukę sprendimai. Perdavimas vienas dabar irgi Kurtuano. Aišku, ten gali, turi spėti iš tokio atstumo, kaip mušė pirmą įvartį ten, na, kairė koja muša, visą laik muša į tolį, manau, tavęs vartų kampą. Galvoju taip, na, čia į artimą pramušę, na, skau, sprendimai, tai, na, na, fantastiškai, kažkas skau. Aš nežinau, tu kolega buvo išės, kaip į realą kalbėjom, tai skau, aš atsiskau pasižiūrėti momentus, ar tikrai galima taip žaisti. Bet, taip, reikia žiūrėti visas rungtynes, nes ten momentai iš konteksto gali būti ir ištraukti, o čia tai buvo, na, kažkas fantastiško. Na, ir pažiūrėkim, ką jie darė, na, visi grįžinė, kokiu greičiu grįžinėjo Manchester City. Jeigu tik bando pagauti ant kontratakos realas, kokiu greičiu jie grįžinėja, tai visi grįžta, net grįlišas ir tai, nu, luodamas dažniausiai, bet vis tiek grįžta vos ne iki 16 metrų, kai reikia. Tai, na, atakos vėl išėjimas. Bet čia gerai paminėjai, kai reikia, nes pirmam kelnytė beveik nereikėjo ten. Vieną kartą ten mini žiniorus ten prasibėgo, bet ir tai ten Kyle Walkeris pagavo jį visiškai ir šiaip atrodė, kad, na, realo futbolininkai labai taip sutrikę. Galima diskutuoti ir apie tos kai kurios sprendimus, na, nežinau, ar aišku, ten Rudigerio, tarkim, buvimas, aikštėje labai jau ten iškart kažką pakeistų, kad čia įmestum tą vieną žaidėją ir staiga jis neblogai sužaidė, bet vėl toks atrodo pats sprendimas, kai žiūri prieš rungtynes ir tu matai, kad žaidėjo, kuris puikiai sužaidė prieš savaitę Madride, nėra, na ir toks sprendimas yra įdomus. Ir vėl, kai Mokyba Vinga plauna krašte, tai po to pagalvoji, gal labai atsistoja. Ir čia tada gali dėlėti. Taip, va būtent, ir gal tada tu matai, kad Krosą su Modričium irgi vidurinė spėjo, Kamavinga, kai antram kilnį žaidė, irgi geriau. Gal tu tada vėl pradedi galvot, kad tas praeitas sezonas buvo, kai tu žygiavai iki pat finalo ir nugalėjai, kai Valverde žaidė krašte ir suteikdavo dar daugiau jėgos aikštės vidury. Ir gal tada, kai tu žaidi ne su Chelsea tokiu, koks yra šį sezoną, ne su Liverpool'iu, kuris irgi yra, nu, dabar pradėjo žaisti, ar ne, bet tik tai po realo, realiai po iškritimų iš čempionų lygos, kai pradėjo vieną kartą per savaitę žaisti, tik tada ir prasidėjo tas žaidimas, tai gal tu tada vėl Bet aš čia, pradėjai sakau, galvot, kad na, kažkiek gal treneriai ir užsikaifavo taip liaudiškai tariant. Na, aš nesutikčiau su toje vietoje, čia nerealas prastai žaidė. Nereal. Čia Manchester City žaidė kažką tokio na, iš kitos planetos. Nes jeigu bet žinai, bet Manchester City Madridė, mes žiūrim nu, prieš, tarkim, Bayerną. Krosas, nebuvo tokio didžiulio dominavimo. Krosas, Modričius ir Valverdė, na, tie trys, kurie abudu treneriai taip. Sakė, tiek Guardiola, tiek ir Ancelotti. Sakė, va, šitas trejetas čia padarė visą žaidimą, sako, na, puikiai žaidė. Tai dabar kur jie buvo, matės juos? Vienintelis Kroso smūgis tas geras, kur na tikrai geras smūgis jo, bet na viskas kas, jie buvo be kamulio, jie nespėdavo, apsuko galvas, Modričius kaip aukštai pakyla iš karto, Walkeris ten neleidžia, tai, Akanji netgi būtent, kiek daug atliko tų kūrybinių dalykų. Būtent City geras žaidimas juos išjungė taip, kad Modričius klydo lygiose vietose ir antram kelny prieš netoli keitimo, kai buvo, na Modričius pagavo jį ten ant žingsnio, jisai nukrito ir matom, kad jis na Jis atsistodinėjo gal pusę minutės nuo žemės. Toks Manchesterio pasiūlytas tempas užmušė ir Modričių, ir Krosą, ir Valverdė liko irgi vienas, ir Valverdės iš viso nesimatė. Tai būtent jau tas lėkimas Stonesas, na tai pažiūrėkim, ką mes kalbėjom, kai Busquetsas baigė karjerą, kad na, toks na, nestandartinis buvo atraminis saugas, kuris ir kūrė atakų. Tai dabar prieš na, porą sezonų Stonesas, kad jis na, toks kūrybiškas bus. Iš dabar pasiima kaunį. Ir dar kas buvo realiai labai didelė bėda, Manchester City, na visi, na absoliučiai visi futbolininkai, man atrodo Edersonas ir tas dar su kauniu neblogai žaistų, jeigu reiktų. O jeigu įmestų, tai... Visi palaiko kaunį ir moka žaisti. Va čia buvo didžiausia bėda, kad tu nežinai, kas ten gali iššaut. Tai jis kauna, aš realo tikrai čia nekeikčiau, nes na, jie žaidė... Taip, kaip jim leido varžovai, o varžovai žaisti neleido. Iš dalies taip, bet aš sutinku, kad man atrodo, kad čia buvo vis tiek tos realo tam tikros žaizdos jau pakabintos, visgi Modričius, Krosas, nu mes jau žinom, jau nueinantį žaidėjai, mes jau penkmetį šnekam ir okay, dar tam tikrose lygiuose viskas yra gerai, bet vat, kai tu susiduri su šiuo metu, tikrai, nu dabar jau drąsiai galima turbūt sakyti geriausia futbolo žaidžiančia komanda, jinai tau atveria tas žaizdas, po, kaip sakant, su pincetu parodo, vat čia tau, ar ne, yra, konkrečiai. Tu pamatai turbūt, kad Carvajalis jau, na, nėra turbūt Madrido Realo lygio, jeigu tu nori būti top, tai tu jau turi ieškoti dešinio krašto gynėjo, o ne su Carvajaliu, kurį ten tampo, jeigu tu kairiam krašte turi Kamavingą iš bėdos, Tai jie ir parodo, kad taip. Iš bėdos. Ar ne? Taip, išryškina tavo. Taip, jeigu tavo Krosas ar Modričius, kai su kamuliu žaidžia vienaip, be kamulio žaidžia kitaip. Jeigu pas tave Vini Junioras negauna į plotus,
jo nėra. Jeigu Benzema negauna atsitraukęs kamulio nepriima, jo irgi nėra. Tada tu automatiškai neturi ten dviejų ar trijų žaidėjų, kurie panašiai kaip Paris Saint-Germain gal ir ginasi, jie prastangų įdeda, bet jie neturi tų gabumų gintis, ar ne? Ir tada vėl... Nu, ta puikiai vainikavo ar porą situacijų, kada kamuolys buvo siunčiamas vieni į kraštą ir jis... Na, bet nesustabdydavo. Ne, ne, kad ten kamuolys ne jo, bet prasme, tu gali... atiminėti iš karto, tai yra presi... ir į žingsnių eina. Benzema, tas pati situacija buvo. Ten eina ilgas perdavas, jam netikslus ir kamuolys per tą tokią atstumą, kur tu gali primesti kovą. Pasitį nei vieno tokio futbolininko nepamatysi. Taip, tai yra ta nebuvo, proaktyvumo visiškai. Ir po to, kaip atsimint vienu metu, kai kalbėjom, atkreipėm dėmesį į pražangas, buvo 3-3 pražangos, 0-2 ir ten gal... O realo žaidžia be kamulio visi. O realo žaidžia be kamulio. Tai ką tai rodo? Tu nespėjai niekur, kai sakai, man sėti kamulio kontrolė, tu net nespėjai spirti, tu nespėjai pagauti. Ir jeigu dar pradės kamulį, tu nereaguoji. Bet į kaulą. Bet, taip, taip, bet čia kaulai greitesni už tavydį. Bet čia mes gal iš realo per daug tikėjomės, po tų pirmų rungtynių irgi Manchester City buvo aiškus favoritai. Pirmų rungtynės realas neblogai, vienas, atrodė, kad čia dar visko gali būti. Pusfinalis bet kurios komandos turbūt čempionų lygui tu nori tikėtis. Dabar net pasitiksnu. 19, Manchester City, 19 pergalių 4 lygiosios. Paskutinės serijos, paskutinės rungtynės. Tai paskutinės pralaimėjimas. Aš galvoju, kad vasario 5 dieną. Šių metų, aišku, bet... Prieš to teigiamą. Paskutinis pralaimė. Na, pateko realas po tokių volų, kad, na, ir dabar, na, skau, tikrai, na, neatsimu, kada tokių rungtynių matęs, kad prieš stiprią komandą, taip, kita komanda dominuotų. Nes, nu, viską uždarė ir matom tas sudėtis, ką mes ir kalbėjom, kad Manchester City, na, visą laiką, na, sudėtį turi tokią, aišku, šeichų pinigai, tai leidžia tą padaryti. Ir pažiūrėkite, du dėžnai, kas ko imsis Gundoganas dabar kaip atrodo. Na, jis daug geriau atrodo ir tiek Premier lygoje ir už De Bruyne tikrai dabar daug geriau atrodo. Taip, taip. Kur De Bruyne visą laiką top 3 žaidėjas visoje Europoje ir taip toliau. Tai Grylišas, ne, kai atvažiavo į Manchesterį, kiek jis kritikos susilaukė na, ir pagrįstos kritikos, nes na, geriau atrodydavo ne aikštelėje baruose dabar. Dabar vienas, arba kirpykloje. Vienas, top, ar top 1, ar top 2 dabar va, šitas rungtynes įmant žaidėjų geriausių. Tai buvo Foudenas, dabar Grylišas, Bernardo Silva, tai banguotai žaidžia, bet kai šauna, tai šauna. Alvarės atrodo. Žaidėjas ant keitimo, kuris Argentinos rinktinė pasaulio čempionatą laimėjo. Tai jeigu gali Manchester City laimėti tą treblą vadinamą, tai Alvaresas gali vienintelis padaryti 4 titulų tą per vieną sezoną didžiausių laimėjimą. Tai čia iš vis nu, nerealu kažkas būtų, bet gal pabaigai ir spėjom, vyrai. Kaip dabar vat, galvojate, ar pasims visus 3 titulus Manchester City? Nu, Premier League jau beveik kišeniai. Finalas prieš Manchester United laukia FA taurėje ir finalas prieš Interą. Na, aš ko gero, manau, kad jeigu jie taip, na, bent pusę to žais, kad sakomosiuose pusėnulio rungtynėse, tai problemų neturės, aišku, kalbam jukaudami, bet tikrai problemų turės tuo pačiu Interu, tikrai nebloga komanda, dabar gerai žaidžia, bet na, tikrai fantastinis žaidimas ir... Kažkas iš žaidėjų Manchester City pasakė, kad mes dabar esam geros sportinės formos, kad čia favoritai, tai Guardiola ir tai pasakė... pasodindamas ant žemės, kas čia blogiausias dalykas, kas gali mums nutikti, kad čia pradės favoritai, tas labai, nes na, matom ir kalbėjom, kad Guardiola na, po Barcelonos jisai tų tarptautinių titulų ir nelaimėjo. Tai dabar jam tikrai geras šansas laimėti ir perkopė, beje, trečiu tapo treneriu per visą istoriją, kuris perkopė 100 pergalių tą skaičių. Po... Ir mažiausiai rungtynių reikėjo. Po Sero Alekso ir po Karlo Ančeločio, tai na, tikrai aš tai tikiu, kad gali pakartoti būtent Sero Alekso pasiekimą, kai tada Manchester United laimėjo 1999 metais laimėjo viską, ką tik įmanoma ir prisiminkim, kol dar finalas buvo, kur Basledis jau Super Mario buvo vaizduojamas laikraščiuose, jau maketus tokius darė, po to paskutiniam ten sekundėm, Solskjeras ir... Mateusą pakeitė tik dėl to, kad jau plojimus pasirinktų. Ir gavosi. Tai manau, kad Guardiola gali pakartoti su Manchester City, nes tik tai na, fantastiška sudėtis, fantastiška forma dabar ir matom, kas išeina po keitimo Foudenas, Alvarės ir ką daro. Ir sukuria dviesiai įvartį. Dar svarbu galbūt ir tai, kad likė viso labo 3 savaitės iki pabaigos viso sezono, tai vėlgi rodo, kad Man City atėjo laiku į tą piką. Pika formos yra pasiekė tarsi ir viršūnė, nes aš neįsivaizduoju, ką galima dar geriau pademonstruoti išeina į galimą. Holandas turi įmušti dar tuos įvarčius, ten kur turi. Na, jeigu Holandas įmuštų ir ten tipo dar gerai nesužaistų, tai čia jau apie 7-0 kalbėtumėm. Tai šis būtų ten nepadaruojų. Atsižiūrėjau, žinuliu perkursiu, bet tai ką ir kalbama, ne, kai geriausias futbolininkas ir ryškiai geriausias yra vartininkas, o tu gauni 0-4. Taip, daug ką pasako. Tai va, tai tokioje formoje esant, Man City turėtų tikrai susirinkti viską, ar ką minėjai, kas yra svarbu. Na, būna ten 11-12 žaidėjo, ne, kiti ten ar rečiau išeina, ar, na, matai kažkokį ten vidinį kipišą, šito nėra.
nėra. Dabar, kas žengia nuo suolo, tie ne tik, kad išlaiko tą lygį, dar ir pakelia tą kokybę dar į viršų. Tai yra su tuo plačiu suolu, su 18-20 žmonių, kuris gali disponuoti visuose frontuose. Mes suprantama, kad nežinau, kas turi nutikti, kad subirėtų Man City. Top sport! Kazino lošimo automatai. Top sport! Lazivas! Top sport! Stalo lošivai! Top sport! Ruletė! Top sport! Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Keliaujam į Europos lygos batalijas čia Sevilla. Septintą kartą jau žais Europos lygos finale, na, kartu su UEFA taurė, be abejo, kaip persivadžia. Kai žaidžia, taip laimė. Taip, ir kiek žaidė kol kas, tiek laimėjo. Bet... Čia, matai, kai būdavo pasaulio čempionatai ir tokios taisyklės, kad tris kartus pasaulio čempionatą laimėjos rinktinė, tai taurė pasilieka, tai pas Brazilus, kai liko Nikija. Tai man atrodo, kad čia Europos lygos ta taurė, jeigu dabar vėl laimės Sevilla, tai atiduotam klubui. Pervadin tiesiog vardu dar jau. Pervadin, Sevillos vardo taurė. Ne Europos lygos, o Sevillos miesto taurė. Čia kiekvienais metais jau, kai trečią kartą laimė, ketvirtą savo, nu, čia, na, va čia šita lyga, tai čia jau yra Sevillos ir dar UEFA taurė, kai buvo, tai, na, bet kiekvienais metais tą patį kalbamo jo toliau, laimi ir laimi. Taip, ir aišku, reikia pasakyti, kad Mourinho žais savo šeštąjį finalą ir prieš tai irgi penkis visus irgi yra laimėjęs. Kažkam tai, rekordinė serija nutruks. Taip, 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 kažkam ta statistika bus sugadinta, bet ir pradėkim turbūt nuo to mačo Sevilloje, jisai buvo tikrai įdomesnis, Roman Sančes Piskuan stadione, aš grįžęs po komentuotų rungtynių tarp Bayerio ir Romos įsijungiau, nuo antro kėlinio maždaug pradėjau žiūrėti, ten, kai įvarčiai jau pradėjo krist, tai ne, tikrai Sevilla, sakyčiau, kad turbūt įvertinus viską buvo vertesnė netgi komanda būtent ir žengti finalą. Taip, tikrai taip, ir ta galbūt įtakoja ir Juvės nuostoliai sudėtyje, nes jis buvo ir tų traumų, kaip be būtų, ten išsibalansavo tam tikros ir grandys gal, bet kita vertus, aišku, čia negali teisintis, nes tą kokybę turi Juventusas, bet Sevillos fone epizodiškai galbūt buvo tam tikros atkarpos, kur matai, kad Juvė tikrai, na, gali grįžti į tas rungtynes, gali žaisti, gali gal ir laimėti net, bet vis tik kai paklausai tas tribūnas, ne, ir po to galvoji, kad Sevilla prieš Manchester United išvykoje ten gauna 0-2, turi praloš daugiau, ten kažkokį varčinį net čia sukrenta ir atvažiuoji čia ir netiki, kad gali žaisti tą futbolą, ką matai prieš savaitę Old Trafford'e. Ir matai Manchester United paguldo ant menčių be jokių kalbų. Ir dabar ir šitos rungtynės tarsi tokios, kad su Juve kaip ir neblogos išvykoje rungtynės, bet vėl tikėsi būtent to mini stebuklo, ką Sevilla savo arenai daro. Ir žaidimo prasme, o Kampasas, pažiūrėkime, nežaidė tam turė, gavo traumą prieš savaitę tarpusavio rungtynėse, 34 minutę negali, pasikeičia, čia pasiruošia žaisti, nuo pat pradžių galiu visos ten 110 minučių, aišku, buvo pakeistas kiek anksčiau. Ir tu tokį matai vėl tą komandos vidinę dvasę, tą užsivedimą, na, supranti, kad nu, nėra variantų Juvei. Na, ten taip, sakau, momentais, bet iš esmės Sevilla būtent yra turnyrų tokių komanda, kuri atranda savyje kažkokių tai vidinių motivacinių resursų ir visi sugeba perlaužti tarsi ir pajėgesnius varžovus. Pažiūrėkime, La Ligo, kiek vargo. Ir su naujo trenerio atėjimu. Tarp tų, kur gali iškristi. Ir atrodo, kad žaidimo prasme nėra ten kažkokių wow stebuklų. Taktikoje dar kažkokių pozicijų parinkime ar sudėties gylio paieškim. Ne. Atėjo, sustatė, pragmatiškai, kaip ir pats net neslėpė. Mendelibaras sako, aš ten noriu, kad treniruotėsi būtų visiems malonu ir gera treniruotis, ta prasme palaiko emociją, su įvairiais senvos nebajariukais treniruotėse ir viskas, ir komanda tarsi atgyja. Tai tiek ir tie reikia, tu matai tada tą futbolą, ką Sevilla demonstruoja iki pat finalo. Kas sutikčiau, tai kad, na, Sevilla pranoko Juventusą noru. Noru, kova, tikrai tuo pranoko, nes, na, Juventusas neblogai pradėjo rungtynes, atrodo, kad na, šiek tiek geriau atrodo už Sevilla, bet po to perėmė iniciatyvą, nes jiems jau reikėjo mušti. Keitimai jau, padarė savo. Na, galbūt irgi tas pridėjo, bet, na, ėjo, lipo ir kovojo dėl kiekvieno kaulio, dėl kiekvieno centimetro, ką atviršiai pasakyčiau už Juventusą. Pas Juventusą tokia įdomi situacija buvo, ne, kai jie gavo minus 15 taškų, tada jie kažkaip seriją, pažiūrėkit, kiek jie ten klupo, kiek jie seriją jie pralaiminėjo, tada kažkaip, o Europos lygoje neblogai, nesuprato, kad galbūt Europos lyga yra tas vienintelis kelias, kur tu gali iškovoti kelialapį į čempionų lygą į kito sezono. Po to, kai jiems grąžino tuos 15 taškų, jie tada pradėjo seriją kapotis gerai ir gerai žaist. Bet žiūrim čia, kad Europos lygoje tada toks, na, ir pirmose rungtynėse realiai Juventusas galėjo laimėti, ne? Čia irgi galėjo išlaikyti, na, bent jau
privesti prie 11 metrų baudinių serijos, bet tas toks buvo kažkoks, na, toks, šiek tiek va to trūko tokios kovos ir pažiūrėkime, kad jeigu ne šensnai, tai galėjau sudaryti rungtynės ir anksčiau, bet Lenkas tikrai, na, kai kur, ten pirmas įvartis, na, galbūt nepatraukė, galbūt vėlavo kris, bet po to jisai, na, tikrai ne kartą gelbėjo komandą ir ten galėjo labai užsibaigti rungtynės ir be pratesimo, jeigu ne Lenkas. Aš tai dar sakyčiau, kad man kas dar visgi yra nuostabu, kad mes negalim paneigti dar šiais laikais to namų arenos faktoriaus. Ir va, tu pamatai tokios rungtynės, aš va, žiūrėdamas būtent Sevijos tas rungtynės paskui, sakau, namie pasileidau ir taip žiūriu, ir tas Ramon Sanchez Pizjuanas ten siautėje tiesiog ir ypač prieš pratesimą, kai vis tiek tas toks tarpas, kur ten žaidėjai kažką ten būrėsi tie ir tada stadionas, nu, neturi, ten neįsi jau, kaip sakant, alučio, nes jau Kasbergo įsipilt, nes jau nori dar susikoncentruoti, ten gal vieną kokį pasintį, kad nupirktų, bet jo, bet visi kiti tai sėdi ir tada, nu ką, reikia dainos traukti. Ir taip pradėjo ir aš galvoju, nu, neįmanoma, tikrai neįmanoma, vien tik jau girdėdamas tą stadioną, tą tokį griausmą, galvoju, neįmanoma, kad Sevilla pralaimėtų. Va čia jau jų yra viskas, tas jau pusvalandis yra jų. Tai man sakyti, šis prieš rungtynės minėjo, ką reiškia publika jam. Ir sako, mano draugai, kurie matė pasaulio Europos stadionus po Sevijos rungtynių klausė, kada vėl žaisite Europoje, tipo nori atvažiuoti, nes ta atmosfera, kas ten darosi, tai net na, turi įtakos ir tiem žmonėm, kurie tikrai matė to pasaulinio europinio futbolo būdami tribūnose, tai ten atmosfera na, kažkas sunkiai tikėti. Ką ir lemia psichologija, tai tokiam lygiai Sevijoje, Juventus, visi moka sustabdyti kamuolį, visi moka tiksliai perduoti, visi moka smūgiuoti, visi moka atremti varnui. Bet kai ta atmosfera tau duoda tokį impulsą, tai tu matai, kaip Erikas Lamela, ką darė po įvarčiai, ten atrodė, kad akis išsipūtė, ten atrodo, tu nubėgs ten pusę dar maratono aplinkui, tik čia dar grįžti savo pusę. Miršti, kai reikia, tai psichologija, ne, kai vaikai ar jaunimas, bet ką žaidžia, ne, kai reikia grįžti į gynybą. Ne, na. Kaip sunku. Kai sulėtinta filmiukė, sakai, ten 114 minutę, kai įmuša įvartį, tai atrodo, kas ten nuliektų aplink tą stadioną, dar jie ten peršoktų tribūną ir viską. Adrenalinas, kai... Taip, žmogaus galimybės neįsimamos. Tai vat ir atrodo, vat jau kartais ir būna, kad jau atrodo ta komanda nasilpnai. Vat vienas įmuštas įvartis, tribūnų griausmas ir tada nuvažiuoja. Aišku, Danny Makelė tas sprendimas prieš pirmo kėlinio pabaigą vis tiek reikia turbūt ar nepašneikėti. Aš paskui žiūrėdamas taip dar ir dar kartą atsisukinėjau ir man svarbiausia buvo tas epizodas, kai paskui visi Sevijos žaidėjai prieidavo prie arbitro iš Niderlandų ir klausė jau, kai sušvilpė jisai pabaigą, sako, tai kame replės, nu, vos ne. Ir jisai, kaip supratau, sakė, kad outside the box. Kad tai už baudos aikštelės ribų, dėl to jisai negalėjo sugrįžti. Jisai kaip ir pripažįsta, kad lyg ir bauda, bet už baudos aikštelės ribų. Aš vienintelė priežastį irgi matau, kodėl nebuvo skirtas baudinys. Tenais ryštas pražanga. Ten dar kalbėjo, kad galbūt... Išskaitė tarsi iš lūpų ir sako, nes ten irgi stabdė, atsisukinėjo. Outside. Taip, tai būtent ar pasakė, kad atsit buvo kamuolys ne ant linijos, vadinkime, o buvo, ir tai paklausiu, kiek milimetrų. O ten jo. Nes ten sunku pagalvoti. Na dar aš taip žiūriu į patį kamuolį, tai ten gal šiek tiek prilėtė į nesasukimasis, nu pagal tas spalvas. Neužvaldė kamulio. Va ten, nu, paaiškinimas toks, bet tenzinys, nu, kaip ten turi nustatyti. Na, kita vertus, pastatyk ir pražanga, bauda, tai yra, jeigu pats matėjai... Aš turiu meni, kad jeigu toj situacijoj tu tiesiog švilpi pražangą ir tuomet jau tau ištyrinės varas, ar baudos aikštelės, ar ne, tiesiog, nes tu pražanga, tai gan akivaizdi, ir tu ir pozicija teisėjo, tai gera buvo, jisai buvo šalia, o pražanga ten jau, vien tik tai, kaip tu matai, kaip ten kvadrado atčiuožė, atlėkė, kai jokyvo tokio matyti. Ten irgi protelio reikėjo turėti. Bet jam šalmais ir raudona sugeba užžybysimėtinėdami gauti. Ir teisėjas ir dabar negalė žaisti žmogus. Teisėjas ir tuo metu buvo geroj pozicijoje. Bet aš manau, ten teisėjo klaida. Nu, aš irgi jau neduočiau raudonos. Ne, aš manau, jisai net negalvojo, kad ta kūnė turi geltoną. Žinai, ta emocija tokia, kad tarsi įspėjo, po to... Va, jo, nes jis tik paskui prisiminė. Op, ir po to tik parodė kitą vaizdą, nes iš pat pradžių jis netraukė tos raudonos kortelės. Parėdės, jis pradėjo jo rėkti, tai jis pradėjo visi rėkti mojuoti rankam ir ką tada? Viskas, tu nešauksi tos geltonos kortelės. Tada kita kamera parodo, nu, kad jau šiaip, ten po kažkokios pauzės ima tą raudoną traukę. Jo, tai aš manau, kad net jis... toks nelabai patenkintas traukė, tas toks matosi pats savim nelabai patenkintas. Absurdas, ten vidury aikštės, kiek jis...
švilpuku ir parodė. Taip, įspėk, kad... įspėk, tada rodė kažką. Man tai kažkaip aš galvau, kad ten grinai, ta, nu, daros kažkoks spaudimas teisėjo, okei, okay, ištraukiu tą geltoną, parodau, nu, praminsiu, čia op, ištraukiu geltoną, o jo, Haidry, antra. O parėdėsas dėdė, jam jo, antrą dėdė, geltoną. Tas atsimena viską. Ne, ir tokie kvailo yra. Draugą, kur ką tik pasaulio čempionatą laimėjo ir pridavė, nu, gražu. Tu finale nežaisi, Ir atrodo, nu, ne, aš tiesiog labiau ten vertinčiau ne kaip akunios klaidą, o būtent teisėjo. Teisėjo tokia, nu, neperskaitė ne situacijos. Taip. Žinai, bet dabar, nežinau, žiniaslado nesimatė nei Ispanijos, nei Italijos, kas rūbiniai dėjosi, man atrodo, ten. Ne rūbiniai jo tunelį, kai jie, kad pridavė parėdėsas. Jo. Sako, per tave dabar finale nežaisi. Paskambino, sako, ateik čia dabar. Gerai, keliaujam į kitą. Tai finalas, dar priminsim, kad Budapešte, gegužės 31 dieną Europos lygos finalas. Jo, tai dar trumpai aptarsim kitą mačą, Leverkusenas su Roma, bet ten nu, daug nėra ko šneikėti, iš tikro. Ten. Mačas toks, kad statistika pasako labai daug. 23 Leverkusenas smūgiai prieš vieną atliktą Romos, kuris buvo pirmam kelinį, ir 6 į vartų plotą prieš 0. Na, 6 į vartų plotą nėra ypatingai daug, bet kas iš tikro tas rungtynės stebint, kas mane nustebino, tai kad, nu, atrodo, visiškai dominuoja Leverkusenas, smūgiuoja ten tų smūgių daug, bet pavadinti kažkurią bent vieną progą, kad tai buvo jau kertinė proga ir kad jau sakytum, vat, nu va čia jau Bayeris nepasinaudojo savo šansų pasiimti ten pratesimą ar finalą ir panašiai. Tai net nelabai ir gali, nes tokių 100% progų, na, galbūt Sardaro Azmūno ten vienas toksai smūgis, bet irgi ten... Patricio, prieš galo... Rui Patricio atmušė, kur prieš save, tai dar jo, toks, ten toks, ne, gerai ištraukė iš kampo, bet prieš save atmušė, tai toks... O kaip ir nekomentuojate sunknės, ne, kaip tie blokuoti smūgiai, matau, 7 yra. Tai visi kamuoliai skrėja. Jo, buvo blokuotų gerų. Lietuvos rinktinės sunknės su Graikija irgi ten, tarsi žaidi, ten, na, viena kita 100% proga, o ten, bet palauk, tai smūgiuojama ten, kai traukia gynėjai mūsų, tai gal čia kažkas panašaus buvo? Buvo keletas epizodų, kur ir Mančinis, ir Ibanisas buvo lokavo tokius jau smūgius. Bet tokių, kad jau, kai Vervinas sako, kad jau 100% nebuvo. Lietuvos buvo rimtesnių blokuotis mūgius su graikais. Tiek ir Zubo ištrauktų, dar apie Zubo pakalbėsime. Kitą dieną įmuštum kokius 4, gal, jeigu ten pakristų šiek tiek. Gali būti, jo. Xabi Alonso gerai pasakė, sako, na, sako, na, viską padarėm gerai, daug atakavom, daug saugiavom, bet sako, nu, pritrūko vieno elemento. Vieno futbolo elemento, tai yra įvarčio. Na, tai vienas elementas per dviejas rungtynės ir nulėmė. Roma įmušė namuose vieną įvartį ir per dviejas rungtynės 1-0 laimėjo. Tai toks vaizdas susidarė, kad, na, vat, Mourinho, kada, jis toks, man atrodo, turi vairuotojo, autobusų vairuotojo pažymėjimą, atrodo, teisės vadinamą liaudiškai. Tai nes, na, toks atvažiavo, aš kai dar, nežinau, ar dabar netrivau dėmesio, tas autobusas, kur būdo toks prailgintas, tokia harmonika per vidurį. Yra. Statė su harmonika ir... Su antro aukšto. Su to harmonika dar judina, jeigu reikia. Tai, pirmas tas smūgis ten buvo pradžio toks pavojingesnis Romos, o po to viskas. Po to būdos aikštelė buvo tas autobusas su harmonika ir tikrai ten, na, neįlipo nei vienas be bilieto į tą autobusą ir to užteko ir mato Mourinho. Na, ką tu nori pasakyti, vieni jį garbina, dievina, kiti jo nekenčia, šaiposi, tyčiojasi, bet na. Bet Europos taurės, prašau, na, vis, vienintelis laimėjęs visas Europos taurės, tik tai, nežinau, tokia mugių taurė būdavo, da, jo, žaibu, tai tos nelaimėjęs ir UEFA taurių taurės nelaimėjęs. Tai nelaimėjęs tik dėl to, kad jau, kai jisai pradėjo, jau nebuvo jau tų taurių, jo. Bet kalbant šiaip, jo, ten apie Alonso ir apie Mourinho, tai rodė jie ten vienas kitam didelę pagarbą, visgi kartu dirbo ir Madrido Real 3 sezonus, strategas ir tuo metu dar žaidėjas. Ir tikrai Alonso įvardinamas kaip gan rimtų žmogumi, kuris gali kažkada tai tapti Realo treneriu, atmetė kalbama, kad Tottenhamo pasiūlymą ir greičiausiai liks kitą sezoną dar Leverkusen'o Bayeryje. Aišku, matysim, kur jie pabaigs, kažkuriam Europos turnyre greičiausiai turėtų užbaigti, lieka porą turų Vokietijoje, ten paskui prieisim, bet šiaip tikrai gaila kažkiek Leverkusen'o, nes nusipelnė galbūt jie ir bent jau tą įvartį mušti ir ten, nežinau, sužaisti pratesimą. Bet, sakau, Roma irgi. Gynyba tikrai buvo nuostabi. Nes, aš nelabai mėgstu ten tų tokių statistinių kaip tie XG, nes na, jie kartais kažką pasako, bet kartais nieko nepasako. Bet šį kartą buvo, na, Bayerio 0.95. Radau tokį skaičių, o Romos 0.03. Tai vienintelis smūgis ir tas tikrai nebuvo pavojingas, patikėk ten to, nieko apie labai rimtą pavojų negalima pasakyti. Tai, autobuso vairuotojai, jeigu geri vairuotojai, nenukrypsta nuo kurso. Ir atvažiuoja laiku. Gintis. Jo, čia svarbiausia. Na, dar trumpai užmėskim akį į konferencijų lygą. Tiesą sakant, kadangi baigėsi jau vėlai ir Europos lygos rungtynės ir anksti penktadienį filmuojam, tai jau čia labai daug kažko nepakalbėsim, nes tikrai nespėjom tiek daug visko.
sužiūrėti, aš tik tai pratesimą žiūrėjau tarp Fiorentinos ir Bazelio, kadangi jie žaidė, tai galvoju vis tiek įdomu įsijungti. Tai pratesimas buvo toks, kur Fiorentina visiškai dominavo ir labai matėsi, kad Italijos klubas nenori niekaip tų baudinių, jau lipa ten ant varžovų, kiek tik tai įmanoma, aišku, ten buvo ir nelaimių, ten buvo sustabytas rungtynės tribūnose Šveicarijoje, kažkas atsitiko, ten medikų brigada lipo į tribūnas, bėgo, gelbėjo ten žmonės, na, tikrai tokie įvykiai, sunku pasakyti, neskaičiau, kuo ten viskas pasibaigė, bet tikimės, kad viskas buvo gerai, o Bazilijui visgi paskutinės minutės nepasisekė pačioje pabaigoje, 129 rungtynių minutė įmušė Fiorentina tą įvartį ir tas įvartis juos siunčia į finalą, na, bet reikia pasakyti, Bazilis kartu su Žalgiriu žaidė vienoje grupėje ir štai matome, kad... O Fiorentinos laukiam kaip prieš burtus, sakėm, gali patekti irgi būtų taip, tokia viena įdomiausių... Taip, Fiorentinos su Latvijai, su RFS žaidė. Taip, kad Fiorentina ir Vezgiamas buvo įvardintas, tai matom, kad tos komandos, kurių laukiam Lietuvoje, jos pateko į finalą. Fiorentina tikrai geriau atrodė ir antram kėlinį, ir atakos buvo daug pavojingesnės ir Bazilis ten nelabai turėjo ką prieš pastatyti, matėsi, kad na, Šveicarijos klubas toks tempė į baudinių seriją, nes na, kad ir namuose žaidė, bet tikrai Fiorentina na, geriau ir pavojingiau atakavo, ar tikrai buvo geresnė ir pilnyti iš kovo kelialapį į finalą. Taip, o kitas finalo dalyvis bus Vezjamo klubas, tai irgi reikia pasakyti, kad tikrai du klubai žais, kuriems labai labai svarbu, du klubai, kurie na, šį sezoną ypatingai tarkime apie Vezjamą, tai apskritai apie Europos pozicijas kovoti nelabai kažką gali, nes na, pastaruoju metu tik tai džiaugiasi, kad jau įsitvirtino šiek tiek aukščiau ten 15 pozicijai Anglijoje ir gali lengviau atsipūsti, o Fiorentina irgi na, dabar irgi vėl pralaimėjimas dabar dėl, tam, taip. Dėl europinių pozicijų, taip, 8 vietą neduoda, o 7 Atalanta esanti jau ten 9 taškais pabėgusi, tai jeigu kalbant apie Italijos čempionatą, tai čia bus vienintelis šansas abiems šiems klubams sugrįžti kitais metais į Europą ir galų gale laimėti trofėjų, tai ir Fiorentina, ir Vezjamo europinis trofėjus, tai yra tikrai didelis dalykas ir šiaip, nu, du istoriškai stiprūs klubai, dideli klubai, tai manau, kad tikrai bus geras ir įdomus finalas. O finalas vyks birželio 7 dieną Prahoje, tai matom, na, nėra toli nuo Lietuvos, Praha, Budapeštas, galima apsilankyti, kas turi tokių galimybių gauti bilietus. Tavo lošimai! Top sport! Ruleki! Top sport! Nesveikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Rubrikoje negalima praleisti, keliaukime į Europos lygas visų pirma, paskui šiek tiek žvilgtersime ir kas vyks Lietuvoje šį savaitgalį, taigi Premier lyga, na čia jau aišku, kad gali šį savaitgalį paaiškėti ir trofėjus laimėtojas, tai yra jeigu Manchester City's laimi savo mačą ir gali užsitikrinti Anglijos Premier lygos čempionų titulą, aišku, mačas nebus lengvas, na žiūrint iš vardo perspektyvos, iš brendo perspektyvos, bet aišku, žinom, kaip šiemet rungtyniauja Chelsea, tai na, žais su vidutinioku, pavadinkim taip. Bet taip yra, vidutinioku, kuris žaidžia baisiai, dar irgi ir vieta užimama, ir ta žaidimas atspindi tą vietą, nes tikrai, na ką, pastaruoju metu žaidžia Chelsea, tai aš na, neveltui daviau raudono kortelę vieplėjui, kad rodo tokias rungtynės, ir dar vaikai gali turi prieigą, ar gali pasižiūrėti tokias rungtynės. Kėliau šitą klausimą jau. Iš tikrųjų, baisu buvo žiūrėta, man čia sirdžiai, aišku, vėlgi, na, ką kalbėjom ir Sevilla, kaip žaidžia namuose, ne psichologija. Manchester City dabar na, tikrai bus užkėlę galvas, uždėtę nosis. Tai kiek Guardiola juos nusodins, tai tiek jie kovos. Ir atrodo, kad išeisim čia vieną koją, bet tuo pačiu tu žinai, kad šitas laimės rungtynės, viskas tau ramu Premier League. Gali ruoštis, ir dar namuose tu užsitikrinsi, šventė, žiūrovai, pilnas stadionas, tu pasidžiaugi, vėl kitos emocijos. Tai tada koncentruosi likusiems kitiems dviem trofėjams. Tai manau, kad na, čia neturėtų būti problemų prieš Chelsea. Taip, kalbant, aišku, apie tokias centrinės dvikovas, kur galbūt tokių labai ryškių jų ir nėra. Yra Liverpoolis su Aston Villa, aišku, reikia paminėti. Tikrai komandos, kurios dar kovoja dėl europinių pozicijų. Bet, aišku, labai labai įdomios Anglijoje tos išlikimo kovos. Žinome, kiek jos svarbios finansiškai klubams ir taip toliau. Leicesteris išvykoje susikaus su Newcastle. Labai reikia Leicesteriui taškų, bet, aišku, išvykoje labai sunku St. James Park'e juos iškovoti. Šį ketvirtadienį tą įrodė ir dar kartą Newcastle'as, nugalėdamas užtikrintai namuose Brighton'o futbolininkus, sugadindamas jiems irgi kažkiek tai tuos šansus dėl europinių pozicijų kovoti, nors dar jie vis tiek geriau ten kotiruojasi negu Tottenham'as ir Aston Villa. Leeds'as žais su Vezjamu, Vezjamas gali būti toks truputį užšventęs,
galim pasakyti, vis tiek ir po kelionės ir taip toliau, ir jie šiek tiek jau ramesni, tai čia sakyčiau, Lycui neblogi šansai kabintis, na ir aišku, Evertonas irgi su Wolverhamptonu, kuris jau pakankamai ramus išvykoje, na, o Nottinghamas namuose priims Arsenalą, kuris, aišku, iš vienos pusės kaip ir gali būti toks papykęs, ar ne, pralaimėjimas ir Brightonui, ir jau paleistas tas titulas, iš kitos pusės galbūt gali būti, kad jau ir kažkiek demotivuotas ir gal kažkiek jau ir su sudėtim pradės rotuoti Arteta, nes, na, kaip ir žaisti, dėl ko nelabai ir yra. Nes sunku ir žaidėjus, nu, tai, kai tu žinai, kad, na, tau reikia atlaimėti, kad dar, na, reikia išlaikyti iki galo tą kovą dėl titulo, bet, na, vidu vis tiek... Širdis nori, bet protas okay. sako, jau viskas. Apie šapačios nieks nesivyje, nestumėte sen iš pozicijų aukštesnių, taip kad... Ant tiesų, man tai įdomiau bus Liverpoolis su Aston Villa, nes, na, Liverpoolis septynios pergalės išilės ir jeigu, na, prieš kiek čia laiko garbėjom, kad viskas Liverpooliui, kad Europą, na, nematyti, o čempionų lygos tai jau tikrai, matom, septynios pergalės išilės, 21 taškas iš tik pat galimų ir Liverpoolis tik taško atsilieka nuo ketvirtos pozicijos, aišku, Manchester United yra sužaidę rungtynėmis mažiau, bet du turai ir visko čia gal... Visko dar gali būti, žinom, kad Lietuvoje daug Liverpoolio fanų, nežinau, iš kurių atsirado ir kodėl, bet manau, kad šitas rungtynės tikrai visi žiūrės prilipę prie ekranų. Taip, Vokietijoje, aišku, centrinis mačas Müncheno Bayernas Leipcigas, tai yra dvi komandos, kurios yra turnyro lentelės viršuje, Leipcigas po pergalės prieš Bremeno Werderį, kuriuose rungtynėse beje teko ir apsilankyti, tikrai paliko gerą įspūdį, smagu Vokietijai stebėti futbolą, atvykę buvo ir daug iš Bremeno ir galiu, tai kas faina atsisėda. Muzikantai po tris, po keturis, kas kaip, bet tikrai smagi tokia šventė. Atvažiuoja į Leipcigą, atvažiavom iš Berlyno, ten vis tiek reikia pavažiuoti ar autobusu ar traukiniu į priekį. Vokietija, lūs. Jo, atvykom autobusu į priekį, nes palankiau buvo taip pagal laikus susidėliojo. Ir tu jau iš tos centrinės autobusų stoties išeini ir pirmas dalykas, ką pamatai, tai kokius tris žmonės einančius su atributika Leipcigo ir galvoji, va, pataikėm tikrai čia tas miestas, čia toj, kai mes atvykom. Tada eini, tramvajus sėdi hebrytė, gurksnoja, alutį, ne alkoholinį, nes, nes jo, visiems leidžiama viskas, nieks nedaro nesąmonių, važiuoja į futbolą, tada prie pat stadiono, didelė tokia pieva, daug kas suvažiuoja tiesiog su daug labai tramvajais važiuoja ir kiti važiuoja su dviračiais. Labai daug. Maži vaikai ten iš visų. Tokie 5-6 metų vaikai ir ta visa kolona važiuoja į gatvę tokie vos virduliuoja dar su tais dviratukais. Vau, wow, aš nustebęs buvau. Atgal į turi stadioną ir saugęs virduliuoja su dviračiais. Gali būti atvirkščiai, jo. Bet mes taip, nu, faina. Aparantinių saugė grįžtas tais dviratukais. Ir tokia šventinė atmosfera. Ateini aikštučių kažkokių mažų pridaryta, futboliuką ten tėtis su dukra ar su sunum žaidžia, visur ten tuos bratvarstus vėl ten alutį. Ne, manau, fantastika, tikrai pasijauti, va, taip turi žmonės leisti savaitgalius, taip turi gyventi. Ta diena yra šventė. Taip, 50 tūkstančių stadionas, rungtynės su Werderiu, pilna visiškai. Liaudis mūsų daina, gyvėm nei per aksinį, nei per vėlai, ne? Bet gyvėm ne toj vietoj. Ne toj vietoj, jo. Ne toj vietoj gyvėm, gyvėm toj futbolo šaly. Jezu, 70 eurų, pavyzdžiui, bilietas. Centrinė tribuna, visiškai per patį vidurį, 10 eilė, nu, geriau nieko negali įsivaizduoti, tikrai atsisėdi, fanai visi ten šalikų savo dainuoja, visas stadionas, 50 tūkstančių modernus, naujas, ten prieš 20 metų pastatytas, prieš 6 ar 7 metus renovuotas. Fantastika, tikrai užsimiršo ir konfliktai su Red Bull'u ir viskas gerai dabar. Kažkaip, jo, tikrai fantastika, tikrai labai labai gražus, atnaujintas ir kas svarbiausia, kas patiko, kainos. Nori alutį nusipirkti su bratvarstu, 7 eurai kainuoja, pas mus už 5 eurus LFF stadione ten tą keptą duoną, kur vinį gali kalt, gali nusipirkti ir dantis laužyti, kur paskui pas odontologą dar susimokėti. Tai Žydrūnas skundžiasi, kad ne toj vietoj gyventi. Matai, ten biedni vokiečiai, tai žinai, pigiau viskas. Ne, žinok, aš tikrai apakęs buvau 7 eurai, va, toksai... Bendras tas komplektas. Ten... Pas mus jau kainos, tai dieve, ten vokiečiai rūko kamputį. Jo, tai nustebino tikrai ir, sakau, iš tramvajus išlipi, iš karto kios kelis kažkoks, ten žmonės jau tokie matosi, kad na, tiesiog turbūt rungtynių dieną pasistato, irgi ten alutį pardavinėja. Kiek Vilniuje alus dabar kainuoja stadione? Stadione tai 5.
5. Taip, taip. Tai visa Lietuva su Tapinu prieš akį juokėsi iš Monikos Šalčiūtės, kaip pasakė, kad bus vienas prie vieno litas su euru. Visi juokėsi. Monika pakviesi kitą laidą, pašneikėsim, kokios bus tendencijos. Apie biržas, indeksas ir taip toliau. Tai matom dabar, kad jau vos ne tai, kad jau vienas prie vieno jau aplinkė eurais daugiau negu litais kainavo. Na, taip. Jo, įdomu. Tu, ir norim pritraukti į stadioną žmonių. Jo, tai va, tai tokie įspūdžiai iš Leipcigo tikrai rekomenduoju, jeigu iš kas važiuosit, bilietus gauti nesunku, prieš dvi dienas gal pirkom, nors atrodo vis tiek Vokietijai. Gal dar tumda vadovybė važiuos, svarbus mačas. Jo, jo, gali būti. Na dabar grįžkim prie futbolo. Tai dabar žaisti. Prieš paskutinis turas, mano nuomonė, tai yra po šio turo ir paaiškės, kas laimės. Aišku, Kiolinas išvykoj nėra taip lengva Bayernui, tarkim. Taip, nes lieka, na, bet lieka nuo panašaus tokio pajėgumo. Dabar Dortmund žaidžia su Augsburgu. Svečiuose, o po to Bayernas svečiuose su Kiolnu, Dortmundas namuose su Mainzu. Tai Augsburgas tai yra irgi Bavarijos žemės, tai toks biški derbis, tai klausimas, ar atiduos, ar kaip jie ten tai su Bayernu. Tai, neaišku, ar atiduos, ne, kartais būna, kai tie derbi, tai man atrodo, kad na čia dabar jeigu Leipcigas atima taškus iš Bayerno, tai tada jau Dortmundas, na, beveik švenčia. Ir Leipcigui dar reikia, svarbiausia, taip, kad jie dar reikia. Jie dar kovoja dėl skirtingai negu Augsburgui, kuris taip. Dortmundą priims. Tai čia, na, tikrai toks bus labai įdomu ir, na, Dortmundas dabar tikrai irgi neturėtų būti problemų iškovoti pergalę prieš minkę, kad Gladbachą laimėjo prieš Wolfsburgą, kur komandos aukščiau daug stovi už Augsburgą. Tai tikrai, na, aš tik tai bijau to, kad tas su Bochumų lygiosios, kur Dortmundas, kur teisėjo klaida, kur ir pats pripažino, kad ar ne ta klaida lems čempioną. Tai, bet paskau, dabar Bayernas Leipcigas, tai tikrai bus prilipę visi ne tik Bayerno fanai, bet ir Dortmundo fanai žiūrės ir lauks vieni pergalės, kiti taškų praradimo. Taip, tikrai įdomu, aišku, bus įdomu stebėti ir kitus mačius ten ir Unionui dar vis reikia taškų žaisti su Hoffenheimu išvykoje, Hoffenheimas jau toks šiek tiek saugesnis, bet dar vis tiek taškų reikia, kad išlikti jau būti garantuotam. Na, o serijoje vyksta toliau kovos, bet šį savaitgalį tokių didelių susirėmimų, aš sakyčiau, kad nelabai ir yra. Aišku, yra Napolis Interas, bet na, tas mačas... ką jis lemia nei vienai, nei kitai. Labai aišku, Interui dar taškų reikia, bet Interas irgi jau dabar toks saugesnis, šiek tiek pabėgęs, tai čia galbūt ir gali būti nebent. Napolis gali norėti keršto prieš Interą, nes yra pralaimėjęs šį sezoną ir namuose vis tiek turbūt tą tokią atmosferą pasikė. Po šventės, po čempionų dabar gal ir namuose norės tokią padaryti dar vieną šventę, bet taip, na, Italijoje dar trys turai beje liko, tai na, įdomiausia kova, aišku, dėl tos ketvirtos pozicijos. Lazio ketvirtoje vietoje dabar esantys susitiks su Udinese svečiuose, o Milanas su Sampdorija, tai na... daug šansų, kad abudu laimės ir na, Milanas pralaimės praeitame turė specijai, kur na, nežinau, kaip sugebėjo pralaimėti tokias svarbias rungtynės 0-2 svečiuose prieš komandą, kuri ten kovojo dėl išlikimo, tai man atrodo, kad na, tas pralaimėjimas su ko gero palaidojo viltis žais čempionų lygoje ir kitą sezoną. Jo, Ispanijoje svarbi galbūt tokia, galima sakyti, dvikova yra dvi tokios. Dvikovos yra svarbios tuo, kad dėl ketvirtos vietos kovojama, tai yra Žirona namuose priims Villarealį ir Villarealis dar gali bandyti kabintis čia dėl pergalės tam, kad na, supranta, kad Real Sociedadas, kuris dabar yra ketvirtas žais su Barsa išvykoj. Aišku, Barsa jau čempionai, tai vėl klausimas, kokia ten sudėtis, koks tas atsinešimas. Taip bet vėl žais namuose. Galim. Jo. Ne, svečiuose, kai užsitikrino titulo, nelabai jiems leido švesti. Važovus ir gali bėgti į rūbinės. Tai va, dabar norės namuose atšvest. Na, atšvest pralaimėjimu irgi nei šis, nei tas. Tai atrodo, kad turnyrinė lentelė kaip ir nieko nelėmė, bet va, tas psichologinis yra aspektas, kad na, žiūrovai tai susirinks švest pergalės. Tas... Sociedadas, net nežinau, kaip čia, ar geru metu pataikė Barsos, ar kaip tik blogu metu pataikė. Jo, ir aišku, Sevijos derbis, bet jis toksai šiek tiek galbūt šiuo metu pablankęs, nors aišku, ten visada svarbu jį laimėti, šiuo metu Sevilla yra 10 vietoj, bet aišku, iš principo jie dar nėra garantuoti dėl savo pozicijos kitais metais čempionų lygoje ir jeigu pralaimėtų, tarkim, Europos lygos finalą, tai gali likti be nieko ir dar žiūrint, kad tik tai vienu tašku atsilieka nuo Žironos, kur yra 7, tai tu gali bent jau pakovoti dėl na, tos pačios konferencijų lygos, tai čia dar kažkiek yra to svarbių. Nu, dar Ispanijoje dar 4 turai liko, tai dar ten gali pasimaišyti tos komandos, nėra taip kaip prieš paskutinis turas Bundesliga ar Premier League. Taip, Prancūzijoje iš esmės jau
kaip ir beveik viskas aišku, lieka trys turai, šeši turai. Pripažinsiu Prancūzijos, tik pasižiūriu, kas sako žais, tik šitai rubrikai pasižiūriu. Jo, tai kažkaip... Man irgi ten nėra per nelyg įdomu. Neįdomi lyga kažkaip pasidarė visai. Taip, aišku, praėjus turus ten buvo svarbus, prieš du turus buvo svarbi ta Lano pergalė prieš Marselį, kuri kilstelėjo juos į antrą vietą, tai dabar jie antri. Tai ten kažkiek tų intrigų yra dėl čempionų lygos, bet iš principo tai tikrai nėra kažkas tokio, kas labai trauktų ir ten na, greičiausiai, kad jau Paris Saint-Germain'as turėtų užsitikrinti greitai savo trofėjų, kaip ir užsitikrino praėjusį savaitgalį trofėjų Niderlanduose Rotterdamo Feyenoordas. Pasveikinti reikia šį klubą, nuo 2017 pirmą kartą iškovojo jie titulą. Tai tikrai svarbi pergalė. Ir sakyčiau, kad na, toks šiek tiek galbūt niuksas ir tiems didiesiems, ar ne? Nors, aišku, Feyenoordas irgi yra didysis, netgi tas klasikeris ir skaitomas, kad tarp Feyenoordo ir Ajaxo PSV jau tokia vėliau šiek tiek išdygus. PSV vėliau išdygo, kai pradėjo PSV ir remti į tokio klubą, kai šviestuvus gerus, lempas gerus pradėjo gaminti, tada ir iškilo, taip, Feyenoordas, bet na, gerai, kad įnešė tokio, nes na, Ajaxas, ten PSV, Ajaxas, taip, na, atsibosta kartais irgi ten tos dvi valdystė ar vien valdystė, tai dabar gerai, Feyenoordas irgi laimėjo, žais čempionų lygoje, vėlgi kiti finansiniai srautai ir jau su Ajaxu galėjo konkuruoti ir ne vieną sezoną. Nes matom, kad Ajaxas na, šis sezonas tikrai nebuvo iš sėkmingiausių, tikrai. Tikrai taip. Na ir Europoje dar reikia paminėti turbūt, kad Graikijoje baigėsi čempionatas, ten trenerio darbą dirba Valdas Dambrauskas, pabaigė jisai septintoje pozicijoje su savo klubu ir na, ta septinta pozicija atrodo tokia kaip ir na, per vidurį lentelės, bet reikia pasakyti, kad Graikijoje skirstosi į dvi tas lentelės lygai, šeši pirmieji ir šeši paskutiniai žaidžia tarpusavį. Tai... Vieni dėl titulų, dėl medalių, kiti dėl išlikimų. Jo, ir, bet vis tiek Valdo Dambrausko vadovaujamas klubas užėmė tą septintą, tai yra ta pirmąją vietą, tam antram tokiam ešalone, divizione, kaip čia pavadinsi. Geriau būti septintam negu šeštam Graikijai. Taip, turbūt šitoj vietoj. Na, kai kuriuose lygose, mes žinom, pavyzdžiui, Danijoje apskritai yra net to antrojo ešalono komandos gauna vieną vietą. Pavyzdžiui, Viburgas šiemet ir žaidė su Sūduva dėl to, kad jie liko pirmi tame atsiskyrusiame čempionate ir taip gavo europinę poziciją. Tai čia, aišku, tokia yra paskata. Na, ir Valdas Dambrauskas greičiausiai ir kitą sezoną turėtų dirbti tame klube ir taip pat Graikijoje Vykintas Slivkos klubas išliko lygoje paskutinėje mače. Išsigelbėjo. Taip, 0-2 pralaiminėjo. Su Jonikos artimiausiais persutai žaidė ir vat, būtent kas laimi realiai tas išlieka, o lygiosios tenkino Lamiją su Vykintu Slivko ir 0-2 pralaiminėjo ir 2-2 išlygino ir na, tas vienas taškas. Ne vienas, dviem taškais aplinkė Jonikos, būtent kuriem ir neleido laimėti, nes jeigu būtų pasibaigę 2-0 ar 2-1, kaip buvo pradžioje, tai būtų Vykintas Slivkos komanda būtų iškritus iš aukščiausios Graikijos lygos, o beje, Graikijos čempionatą gali papildyti dar vienas lietuvis. Tai jo, matom, ką reiškia vienos rungtynės. Ką reiškia gerai sužaisti prieš Graikijos rinktinę. Tai manau, kad jau nuspėjot, kas toks. Įminėjau šiek tiek apie Emilių Zubą. Neišpulėjau. Pulėjai nebuvo tokie pastebimi. Tai iš tikrųjų Emilių Zubas na, fantastiškai sustovėjo draugiškos rungtynėse Graikijoje. Na, tikrai daug prisidėjo prie to, kad būtų 0-0. Ir Graikijos du klubai domisi Emilių Zubu. Tai vienas iš jų jau pateikė konkretų pasiūlymą, konkretų kontraktą. Tai yra Volos klubas, kuris liko šeštas, kaip minėjau, šeštas ar septintas, tai jisai šeštas. Ir Salonikų Aris domisi taip pat, vyksta kalbos, vyksta tokios pradinės derybos su Salonikų Ariu, Aris liko penktas. Pasibaigusime Graikijos čempionate, tai va tokia situacija, kad gali papilti Graikiją, bet kiek žinau, vedamos derybos ir su Tel Avivo Hapoeliu, kur žaidė Emilių Zubas ir jau pasibaigusime sezone, kur užėmė 10 vietą Tel Avivo klubas, tai va maždaug tokie gali būti karjeros vingiai pas jį, arba lieka Izraelyje, kur Lietuvos vartininkų, na, jau nežinau, ten kiek jų ten buvę iš viso ir tikrai turi gerą vardą, arba gali persikilti į Graikijos čempionatą. Na, o lygoje reikia paminėti, kad centrinis rungtynės vyks, aišku, Šiauliuose, ten antrą vietą užimantis Šiaulių klubas priims kaimynus iš Panevėžio, kurie yra ne tik kaimynai, geografinė prasme, bet ir lentelės lygos prasme, yra pirmoje vietoje Panevėžys, vis dar reikiuojasi. Na ir taip pat, aišku, tokia įdomi dvikova vyks tarp Kauno Žalgirio ir Alytaus Dainavos. Irgi tapo netikėtai pakankamai lentelės kaimynai. Dainava kirstelėjo save į penktą poziciją, o tuo tarpu Kauno Žalgiris yra ketvirtas. Bet kol kas nelabai sėkmingai, kaip mes ir sakėm, kad Marius Stankevičiui tas tvarkaraštis nėra labai geras debiutuoti. Tai
porą pralaimėjimų, porą tokių nesėkmingų rungtynių ir dabar reikia ieškoti tos pirmosios pergalės prieš Alytaus klubą. Na ir aišku, susidurs taip pat šiame turėjo ir Sūduva su Žalgiriu. Toks... Tai jau Sūduva praėjusim turėtėme taškus iš lyderių ir vos labai nedaug trūko, kad iškovotų ir pergalę Panevėžyje. Tai dabar žiūrėjau dar, kad ir Žalgirį gali pasigauti namuose, nutraukę Sūduviečiai penkių pralaimėjimų seriją. Gerai, gerai. Abejočiau, žiūrėjau čia. Nors žiūrėsiu rungtyniausia, ne? Vardus, kai žiūri, tai taip atrodo įspūdingai tas prisiminimai, tie nukeliai pastarai kokį penkmetį, bet žinom, kad šį sezoną visgi tos konkurencijos čia tiek daug nėra. Tai ką, į pabaigą laidos važiuojam ir padalinkim kortelių, baltos ir raudonos kortelės. Aš šį kartą savo baltą kortelę tai paskirsiu Kailui Walkeriui. Man labai patiko jo pasakyti žodžiai prieš atsakomasias rungtynės tarp Madrido Realo ir Manchester City. Jo ten žurnalistai klausė, kad jūs po rungtynių labai šiltai bendravot su Vini Junior, apsikabinot ten taip toliau, ten plepėjot kažką, juokėtės. Ir labai man gerą pavyzdį ištraukė Kailas Walkeris, sako, nu, boksininkai, sako, tarpusavį, irgi mušasi, daužasi, ten treštokina prieš taip toliau. Bet kas baigėsi kova ir viskas, apsikabino, draugiškai bendravoja, rodo vienas kitam pagarbą, sako, mes irgi lygiai taip pat išeinam į futbolo aikštę, aš jam sakau ten, nemėtik, sakau, tų kamuolių čia man per galvas, tais reibum flikais, aš čia nenoriu, kad paskui tos memai čia visur likčiau kažkur, tai sako, nedaryk daugiau taip, sako, ir viskas, nu, ir mes gražiai tam paplepėjom, antram čia matom, kad iš viską, Kailas Walkeris puikiai išjungė visiškai vieni juniorą, tai man tikrai patinka toks požiūris, kai galima ir pasikapoti aikštėje, turėti ir fizinį kontaktą, bet po to viskas lieka draugiškumo tose rėmose, kaip ir turėtų būti profesionalų sporte. Na, aš savo baltą kortelę, aišku, gyrėm labai man sėdėjau žaidimą aikštėje, tai dabar gal duosiu labiau žaidimą ne aikštėje, tai yra visi žinome tą finansinį fair play, visą tą situaciją ir variantą, ten 115 tų kaltinimų yra, bet kas man įstrigo labai būtent, na, skaitant tą tekstą, kad atkiniso Man City, kas atstovauja tai komisijai, pagrindinis, kas yra, kuris tuos ieškinius visus su kavaro, neduoda Man City atsikvėpti. O pasirodo, ten yra toks advokatas Murray Rosenas, kuris Arsenalo fanas. Tai Man City, žinau, kad Anglijai, procesas, žinai, tu turi būti kažkieno fanų vis tiek. Tai sutiku, bet čia atkinėsiu taip nežinosi Man City. Nu. Ir tai yra pretekstas, aišku, toliau ieškoti tų visų razinų vienoje vietoje ir iš to proceso, kuris tarsi numatomas 2-4 metai, tas teisinės procesas. Man City va vien tik dėl šito kabliuko gali išrutulioti tą visą, vadinkime, bylos tą eigą į neaišku kiek laiko. Taip kad, žinai, atradi kažką, ten aišku ir Man City advokatai žino, ką daryti ir kur ieškotų variantų, kad ta tiesiog užsitestų, viskas ten aišku, kada vėl tos bausmės atsirasi. Man City atkasė Man City kaip tapino šiukšdinienės ataskaitas. Bet čia variantas, dabar žiūrėkime, kažkas ten sakys, tas netinkamas, nutraukim tokie procesai. Facebook'e prieš 15 metų su Maikė, vaikas būdavo, žinai, prieš 35 metų pokintas kūrikis gulintis, šia tėvas pakabino kažką ir Arsenalo fanas. Ne, kaip bebūtų. O marškinėlį iš labdaros. Net nežinau, jo tokio klubo. Įdomu, žinai, šitas geras. Na, aš tai baltą kortelę duosiu valstybėms, kur ir vienos tos valstybės vėliava, kai pamačiau po pusfinalio rungtynių, kai išvenčia žmonės aikštėje, tai toms valstybėms, kurios iššūkdo futbolininkus, būdamos panašaus dydžio ar net mažesnės kaip Lietuva, bet iššūkdo futbolininkus, kurie žaidžia čempionų lygos pusfinalyje, kitų Europos turnyrų pusfinalyje, tai net ir pasižiūrėjau, tai permečiau per sudėtį, tai čempionų lygos pusfinalis Armėnija, 3 milijonai gyventojų, na, panašiai pas mus net nesiliniai visai buvo, Mikhtarijanas. Tai bus ir finalas jau. Bosnija, mažiau negu 3,5 milijono, Džeko su Krūničium, vienos rungtynėse žaidžia vienas prieš kitą Bosniją, Europos dar lygoje Romoje tarp atsarginių buvo Tachirovičius, Urugvajus, panašiai 3,5 milijono Valverdė, Kroatija, ten apdainuota, uždainuota, 3,9 milijono Modričius, Brozovičius, Rebičius, Europos lygoje yra Kitičius ir ten, kai suskaičiavom atrinktamosiuose vieną sezoną, kiek žaidė Kroatų, tai suskaičiavom 10, man atrodo, Kroatų ir dar Zagrebo Dinamo klubas. Ir Norvegija, 5,5 milijono, nu dabar jau beveik dvigubai didesnė, tai Holandas, bet dar yra ir Slovenija, Albanija, kur 2,8 milijono, tai Ansuolo Handanovičius sėdėjo Interė, bet vis tiek, na, ir Aslanė Ansuolo, na, vis tiek yra futbolininkų, kuriais gali džiaugtis ir domėtis ir
Ką tu kalbėjai, man iš karto prisiminiau, kai apie Leipzigą kalbėjai, kokia atmosfera, kokia šventė yra, tai na, tu prisiminiai, kaip, pavyzdžiui, Edgaras Jankauskas žaidė Porto klube, ar dar tų barų, tokių nebuvo, kaip puikių barų, kaip Polyris, ar tai toliau, ir tu ieškodavai, ten nulaužti kažko negalėdavai kompiuteriuose, tai ieškodavai, kur pažiūrėti, atsimenu, pusvinai, UEFA dar turės finalą, jam į Karolinos boulingą ten kažkur susirandi, ten žiūri, po to jau pastatė Forum Palace, kai žaidė Čempionų lygos finale su Monako, einėjau tą All Stars klubą, nu, kur jau tas pirmas, o geros sporto varas toks, Solidus varstai, ieškais irgi tu kažkaip vat, gyveni tą visą dieną, dar prieš tai dieną ieškai, kur pažiūrėtų, susakyti staliuką ir taip toliau. Tai, na, kaip pagalvoju, vat, būtų tų lietuvių, vat, čia čempionų lygos, Europos lygos, vat, atkrintamosiose, bent jau grupėse, ne, tai visai kitaip, ateitų tėvai su vaikai žiūrėtas rungtynės, susidegtų, suvestų, kad ir aš noriu kažką pamatyti, o jei dar nuvažiuotum į stadioną pabūtum, tai viskas, tu daugiau gyvenime nieko nenorėtum, tik tai žaist futbolą ir kada nors sužaista tokiam stadione. Tai aš sakau, vat, tos valstybės vat, vardiniai ir vardiniai, kur nu, tikrai šukdo futbolininkus, o na, mes kažkaip negalim, bet nu, gal kažkaip. Gal kažkada. Gal kažkada. Gal dar sulauksime. Reikia tikėtis. Raudoną kortelę šį kartą savo raudoną duosiu AZ Altmaro fanams, huliganams gal net labiau reikėtų vadinti, kurie ten užpuolė Veziemo šeimos narius, žaidėjams ten reikėjo įsikišti. Nu, visiškai nesąmonė, tu pralaimi rungtynes, tai mokėk garbingai pralaimėti, o ne kažkokius tai tuos tokius nesąmoningus dalykus daryti, bet matom, kad po Olandijai pastaruoju metu kažkiek šiaip tokia durna situacija, ten Groningiamas, ten savaitgalį, ten bėgioja, ten po aikštę, ten padegti visą stadioną, nori rungtynės, reikia nutraukti ir pastaruoju metu mes matom, kad labai Niderlanduose kažkaip suvešėjo ta tokia huliganizmo kultūra, kur jau patys Niderlandų... Kur buvo apie 20 metų patys, 15-20 buvo nurimę. Taip, ramu buvo. O dabar vėl kažkaip tai išdygo po COVID-o tų visų atrodo panaikinimų, kai vėl grįžo į stadionus, kažkaip atrodo kaip sužvėrėjo. Ir tikrai mes matom, kad Niderlanduose daug labai kalba dabar apie tai, kad ten iškart gazina, jeigu tik kažkas nutrauks rungtynės ir panašiai, tai na, tikrai turbūt tik tai tokie būdai ir turbūt tie patys anglai darė vėl ten įtraukinėti, ar ten lenkai įtraukinėti sąrašus kažkokius, kur iki ten gyvenimo galo vieną, antrą, trečią išmesi, kiti norės dar žiūrėti tą futbolą ir tada bus kažkokios tai pasiekmės. Bet nu, šį kartą tai raudona kortelė tikrai. Na, aš savo raudonam kortelę skiriu ir kartu vos netiesioginė prasme Aivinu Tonį už tuos tas lažybas ir kuo viskas jam gali baigtis. Tai yra Anglijos futbolo federacija kaip ir, na, suprantama, jį jau izoliuos, bet yra galimybė tarsi, na, kažkur skolinti, išvažiuoti kitus čempionatus ir futbolo asociacija kreipiasi į FIFA. Kad dėtų tą baną na, visur, tu prasme, negali dalyvauti. Ir 8 mėnesius, iš esmės, žaidėjas prarandi galimybę. Na, greičiausiai taip ir bus, nes nėra, kas labai įdomu, nėra precedento nei vieno, kad FIFA nesureaguotų į tam tikrų šalių asociacijų kreipimąsi. Dėl na, kažkokių tai drausminių tokių nuobaudų. Galės Baltarusijai varys žaisti. ir tai klausimas dar tada. Baltarusijai ten porą klubų. Bet Baltarusijai ten prisižaidė porą klubų, ten kažkur informacija pradėjo lažybų, ten atėmė titulus, išmetė viską. Ten. Nu, tai grįžtant prie Tony tikrai puikų žaidėjas, gerą žaidimą formą demonstruoja. Aišku, Chelsea galbūt jau ne tas rodiklis, kuris domisi klubu, nes jie visų domisi, kas ten juda šiek tiek, bet faktas tas, kad na, užsidarai savo duris. Užsidarai savo duris ir jeigu 8 mėnesiai, tai iš esmės na, bus sudėtinga galbūt grįžti vėliau su tuo savo vardu, ne, su savo įvaizdžiu. Aišku, reikia pasakyti, kad nestatė jisai ten už savo rungtynės ir taip toliau, ten už žemas, ten divizionus. 232 kartus. Bet faktas, taip, kad čia nu, tiesiog kaip tau yra į kontraktą įtraukta ir tau neleidžia. Leidžia, tai tu ir nedarai, nu viskas. Bet ten nu, netyčia, ten vis 200 kartų. Aš suprantu, kad aš tikrai galėjau suklyžiau. Žmonės, čia kažką sumaigiau ir gavosim. Kad neturi už ką valgyti, ne? Yra alkanų, ne? Nu, gerai, ten iš dalies pateisinti tos pačius lietuvius galim dalyvaujančius ten, kur pirmoji lygo yra lygoje, kur dirbi dar gamykloje, ne? Na, būna. Ai, čia, ten, ai, Žydrūnai, nesąmonės kalbi. Atsiminė, kaip buvo skandalas šia vieno futbolo federacijos vykdomo komiteto nario, Panevėžio antrojo, ne, kur ten pasidalino kažkas nerasistinis, ten kažkas gėjus kažką neatsimenau dabar, kažką kažkaip nusispaudė ne taip mygtukas. Tai gal ir jisai paliko kompiuterį, žinai, atidaryti. Tekstas vaikas susispaudė už lažybas. Paspaudo kitų mygtukas. Tik užsisakiu ten rinkite. Hop, ir yra. Tai ir jis jau, kad paliko kompiuterį per pertrauką rūbiniai. Kiemras sako, reikia pažiūrėjo žalytoje. Prispaudė, akauntas atidarytas. Ir taip 200 kartų išėlės. Už šeštą Anglijos lygą.
Na, aš tai savo raudono kortelę norėjau skirti Lietuvos futbolo federacijai, už, nes na, jau ilgokai praėjo, bet mes filmuojam laidą tada dar prieš tuos legendinius, dar vienus legendinius Lietuvos futbolo federacijos turės turnyro burtus. Tai tikrai norėjau duoti už tai raudono kortelę, nes atrodo, kad na, klaunai išvažiavo, bet cirkas liko. Tai dėja, bet na, Aistės aišku dar nenunešė, dar yra kur tavulėt. Nu jo, bet, Aistė pamušti jau reikia, reikalų, reikia ieškoti naujų bombų. Sygelsių sudaičių suleisgas sustringais į vėjo tunelį. Ir tada daužasi kaską. Sudaitis veda Sygel maišo. Tai geriau sviestą muša, kaip ta Lenkija Eurovizijai. Tai va, Ir ką išmuša tą žaidžią kitą. Gal ten gali tą lafelį nerašyti kokio antro lygos klubo, nes norit pavadinimu sakyti, kad neįsižeistų žmonės. Bet kai pamiršti Žalgirį, da kažkaip žinai ten. Ne, tai vieną kartą Žalgirį rašė, kiek gali būti Žalgirį. Neveltai Vilma ir sakė, nu nereikia tų Žalgirių. Mes čia lyginom, Realų yra daug, ten dar kažko. Poelių, United yra daug. Jo, jis sako, va čia va, turėtum keturi Žalgirius, tai trijų neįrašytų, žinai. Be reikalo federacija ir leido žaisti Kauno Žalgirio pavadinimu. Patys problemų savo. Tai norėjau duoti raudoną kortelę federacijai, bet važiuoju šildos filmavimą ir jūs įsivaizduojat, nugriovė paminklą futbolui. Kur? Prie nacionalinio stadiono, kur praeitą savaitę prie mūsų nacionalinio pasididžiavimo, nacionalinės vertybės stadiono buvo paminklas futbolui pastatytas. Eskavatorius susikasė didžiulę, tokį, nežinau, kauburį, kalvą ar taip toliau. Užvažiavo, užgeso ir liko. Ir ten stovėjo jisai. Aš net sustojau po laidos, sustojau ir galvojau, turiu nufotografuotą paminklą futbolui, nežinai, visi, na kaip prie stadionų, ką stato? Laidoje parodys. Futbolininkam, komandom, legendiniam, o mes pastatėm amžinom statybom paminklą. Taip, aš turiu dar nuotraukas, parodysim ir žiūrovom, kaip atrodė tas paminklas. Ir prastovėjau, aš prie jo kokią 10 minučių, nu vis tiek paminklą reikia apžiūrėti. Gėlių nuvežė. Tas ekskavatorininkas visą tą laiką prasėdėjo telefonu ir kai pamatė, kad aš jį fotografuoju, tada taip sukaušo tos kalvos biškį, taip pažėrė. Ir toliau ant telefono. Tai va, mes čia tie, kur kaita klimato ir taip toliau, čia žalias kursas, žiek tik nekursas. Tai tas 10-15 minučių ir stovėjo sujungtų tuo dizeliu savo ir burzgė. Tai va, čia taip mes kalbam vieną, darom kitą. Tai, o šiandien važiuoju, sulyginta, nėra to paminklo mūsų stadion. Tai va, tai matot, pastato stadionus, tada paminklus, o pas mus atėjau šiaip paminklą pirmas pastatė. O ne, tai raudona kortelė už tai, kad na, nugriovė tą paminklą ir kaip čia taip gali būti. Bet žinokit, nu, kartas nuo karto dar pamatau, kokie ekskavatorių tose statybose, tai dar vilčių turėkim. Apraudosim šį savaitgalį tą paminklą, stebėdami futbolą ir nieko. Sugrįšim kitą savaitę, tai ačiū, kad žiūrėjote. Gražaus visiems futbolo, gražaus savaitgalio, eikite į Lietuvos stadionus, stebėkite futbolą, paremkite savo komandas, pirkit bilietus, pirkit stadionė kažką ir tikrai stebėkit futbolą ir kartu po truputį jį prikelsim. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki. Ačiū, kad žiūrėjote, iki. Viso geriausio. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruleki. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.